Labadiena visiems susirinkusim. Kaip dažnai šiame skubančiame pasaulyje mes iš tiesų kalbamės. Klausome ir girdime vienas kitą. Sakome tai, ką galvojame, jaučiame, tai, ką norime pasakyti. Vienas žymiausių mūsų laikų ir apskritai lietuvių filosofų Leonidas Donskis rašė: žmonės vieni kitų nemato ir negirdi tada, kada jiems vieniems iš kitų reikia kažko konkretaus ir apčiuopiamo. Sykiu, kada jie jaučia savo nesvarbumą ir nereikšmingumą toje visuomenėje, kurioje jie gyvena. Jei nesi vertas pagarbos savo paties akise, tai ir kitą manyti esant tik situacijos atsiųsta ir netrukus tau būsinti nereikalingą asmenį. Vadinasi, viskas yra tarpusavyje pakeičiama. Unikalių ir nepakeičiamų nėra. Kodėl tada tokie žmonės turėtų džiaugtis vienas kito egzistenciją ir dalintis ją? Kam tada žvelgti į akis ir kam šypsotis? Negalima ir pavojinga viską žinot apie kitą, kaip ir apie save. Jei nori pažinti save, šitą prasminga daryti tik su kitu ir tik per kitą, stebint ir dalyvaujant kitam, paprastai tariant, per meilę. Pokalbis yra viena pagrindinių svarbiausių žmogaus egzistavimo formų. Ji gali išsipildyti tik tada, kai žmonės mato, girdi vieni kitus, kai jie svarbus dėl savo pačių vertės, kai tarpusavio santykis didžioji vertybė. Dialogas tai yra dviejų pokalbis. Tačiau šiandien mes kalbėsim Elvinos Baužaitės tekstais. Taigi pokalbis bus trijų. Kalbėsim jums, brangūs žiūrovai, ir su jumis. Ir mūsų ištariami ir girdimi žodžiai taps polilogu, kuriame literatūra, ko gero, tikriausiai ir išsipildo. Kalba autorius, kalba autoriaus kūrinys, skaitytojas, patyrėjas, lyriniai aš, praeities patirtis, jų refleksijos, minčių tėkmė, dabartyje ir ateityje.
Kai apkabins tave aukso penklinės skara, išskambėk ją vien tyla, ataidinčią kito garsuos, tonacijoje kitoje, kalbos žodžiuose, kurių nemoki, bet tiki, nes visa tai prabyla užmigus žiemos naktį, krintančiom snaigėm. Jų šokyje tu esi, jų skambėjime save ir kitą išgirsti. Įdant pažintum būti, slapti visa ko, įdant suprastum nežinę, jos trapumą atradime žinios. Širdie ištryšk meilę, kraujau pražys gėle, ašaras virskite kristalais, rankos tapkite sparnais, žemę išaugink medžius, saulė krisk lietumi, dangau virs krasa ir ji bus surinkta, kai burna pilna žodžių sprogs tekstais. Po kiaurų dangum sniego žvaigždėms besileidžiant stebuklų virsti, pražysti. Sielos versmių krioklyje, kristalų slapties gelmėje augti, išdrįsti gyventi. Nenusigask, kai tau sakys šalta. Nenusigask, kada ištars žmonės pamiršo meilę. Juk už pasaulio krašto tolimoj planetoj, pakėlęs akis, mažasis princas tavim tikės. Nors ir toli, nemačiomis, tauriai ir prakilniai, savąją gėlę mylės. Gale širdies nemare, šviesa amžina. Pro uždarytas duris, kai niekas neįžengia, pro langą tvertą išeinu. Žemė kvepia dangum, o skliaute veidą žmogaus matau. Nupjauta žolė dvelkia laisvę, o lietus šokiu Niujorko gatvėse. Apkabinu rytą, sutikusi vakarą. Esu diena, išsiskleidus naktį. Prakalbėk tyla ant skaidraus stiklo, būk mintis skaidri, kada kalbėsiu muziką tavimi. Būk iš širdie talpi ir tuščia baimės, būk nerami, kai rašysiu iš didžiosios laimės, pasilgus kalbos, bet ne žodžių, išėjus, kad sugrįžčiau į save pas tave. Iškeliaujame neištardami sudie, apgauname laiką. Lagaminų kalnai nerašyti laiškai, bagažo sraute oro uoste. Traukinio perone visa tai motyvas, nuoroda ir kryptis linija, brėžio punktyras, iš kur ir į ką eiti žmogui. Valia ir pareiga, pasirinkimas, gal sprendimas, kad atrastų ne ką kitą, vien save. Pasaulis iš naujo, vėl iš pradžių. 9 simfonija ar jau rekviem, vargonai, didis orkestras, juoda balta fortepijonas, verksmas gimusio vaiko balse. Išsaugoti ir apkabinti, sielą nuraminti išėjus, dar kartą užvėrus duris, prie savo akis išvysti žvilgsnį, kaip rytmetį, kada aušra pabudina žemę ir naktis tampa diena. Noriu apsigobti vakaru, jo tyla, svaigiai klampe, melancholijos vilna ir bučiuoti tave nepažįstama esatie, kvepuojanti šalia. O gal tai tik vėjo gūsis, pro langą įsiveržęs puslapius, verčiantis be baigiamos knygos, blaškantis žvakės liepsna, gęstančios dienos literatūra, dalijanti širdį pusiau nesugrotą partitūrą, dar vienos sonatos, žodžiai, maldos, kūrybai leisti išpažinti gyvybei. Aš einu tiesiai, veriu kiaurai, skrodžiu pusiau, aš atsimušu, pasidalinu ir pasklindu.
Aš nudelbtas žemyn, pakeltas į aukštumas, nugręžtas į kertę, apgręžtas atgal į save. Aš pretenzinga ambicija, provokatyvus iššūkis, priekaištingai veriantis klausimas, išdidumo kupina rimtis, tauri ramybė, šampano purslų džiugesys, šifono lengvubu plevenanti laimė, nuvilinti pažintis, ištikima draugystė, išduodanti meilę ir pirmoji nueinanti su amžino liūdesio, nostalgijos šleifu. Aš melancholijos migla, ilgėjimosi smilkalas, laukimo miražas, didieji troškimai, svajų karuselė, aš koketiškas gaivalas, žaviai viliojantis flirtas, kibirkščiuojanti aistra, azarto žaltvykslė, aksomo minkštumo prisilietimas, glotnaus šilko apkabinimas, įskiriantis traukinių išvykimas, beribiai horizontai lėktuvo skrydžio, ažiedo sprogimas, grožis gėlės, aš kasdienybė, jos paprastumas, aš fragmentas sutalpinantis kontekstą, aš pauzė prieš prasidedant žodžiams, aš aidas kalbantis tylą, aš intriga žadinanti kulminaciją, aš peripetijų intriga užgniaužianti kvapą, aš eilučių bėgsmas, vidinio monologo srautas, amžinas dialogas apie save, aš prasmė, kurioje aiškus kablelį, taškų ir daugtaškių reikšmė, žodžių tiekmė, pradžia, kuri iš karto gimsta po pabaigos. Akasatie, vadinama aš, įvardyjama tu, teigiamoji ji, žymimasis jis, Orlando. Būk man už nugaros šešėlį, kuriame sutelpa visas nerimas ir nepasitenkinimas. Būk man už nugaros antroji pusė, vardu, baimė ir neapykanta, ta slegianti nežinios bauguma. Būk man už nugaros juodo žvilgsnio žaltvykslė. Būk kaip brolis, kaip sesuo, kaip mylimasis, kurio nepažįstu, bet jaučiu visat. Pripažįstu, kad esi, kaip aš esu, besilginti šviesos ramybės, kai nebebus nerimo, baimės, visų neigiamų emocijų, negatyvių jausmų šešėlio glėbyje. Betgi kol esi, būk kaip aš esu. Beieškanti tiesos idealo, einantis viltimi, kad ir kas bus, atsiduodu abipusiškai tau. Mano gyvenime išpažįstu vieną vienintelę grožio pilnatvę, kuri vien mano akise kalbanti širdis. Apie tave ir apie mane, mūsų abu, padalintus pusiau. Būkime vienas kito šešėlyje, kaip juoda ir balta, neišskiriamai amžini, sutinkantis mėnesietą naktį, arba pavakarį, kada šešėliai gali būti nuogi. Mes su tavim vaikštome arčiau nei arti, vienas kito kojomis, rankose neždami, širdis vienas kitam. Skrydžio laisvės sklidina taurė. Išgerk ją. Nors žinau gurkšnio liūdesio nusivylimų, melancholiškos nostalgijos atsisakyti negali. Vis dėlto svajinga ir svaigi, kupina troškimo lūkesčio, vilties, lyg nakties plaštakė, sklendžianti į ugnį, sudegti jai nebaisu. Jei gyvenimas gyvybė, pati būtis, juk ugnis liepsnojanti, liepsninga ji yra. Skrydžio laisvę renkuosi tave, geriu lyg dugno, kaip ir ta gėlė, kur prabudo būti ir žydėti, mirti nebijoti, gyventi tikėti, be pradžios dangus beribis jis. Laisvė ji,
begalinė, mylinoji amžinybė. Jeigu būčiau sniegas ir pražyščiau rožinės žiedais, ar tikėtumai stebuklais, kaip pasaulis dideliais? Jeigu būčiau meilė ir pasibelščiau į duris rožiniais sapnais, ar atvertumai jas ir įsileistumai mane? Jeigu būčiau pats šventumas ir apglėbčiau aurą, kurios nemato akis ir regi vien širdis. Jeigu žodžiai ištarti, tikrovė taptų dabar ir čia. Ką sakytum širdim? Mano pėdos tuščio žingsnių, mano žemė širdis nebili, mano rankos apkabintų, jei sparnus pakeltumai, mano mintis pilnos tekstų, mano svajos srauni tėkmė, mano paukšti kodėl nebelydi, ar kelionės kelio man pavydi, betgi kiekviena diena veda tavęs link, vieni tave. Kada nebebus manęs, galbūt išgirsi skambančią žvaigždės, saulės spindulius ežero dugne, sidabro akių skliaute, kur visa, kur pasaulis man, kur esu jame. Einu basomis, jūros dugnu, bangomis, nors niekad nesimaudžiau, gilėja. Einu miško takais, pėdomis pušis kalba spygliais, aštrėja. Kalbuosi su žvaigždėmis, ryto briekšmoj atsibus širdis. Artėja, tikiu, meilė esi. Lieka gyventi tavim, idėja mylėti meilę. Krištoliniam spindesy skamba vienuma. Krištoliniam spindesy iš namų išeina tyluma. Mėlynojo jūroj nuvilnijanti banga, krištoliniam spindesy kalba ji malda. Saulės atspindėtam ežere plauko gulbė vienaty, ašaros krisle krištoliniam spindesy. Ar girdi mane? Pakirstais sparnais, baltas paukšti tylumoj. Ką girdi tu vakarais? Ką kalbi saulėtais rytais? Krištoliniam spindesy, svajų pilis, nepalik manęs, apkabink sparnais. Krištoliniam spindesy liūdesio nėra. Krištoliniam spindesy vien tyli malda. Per auksinį dykumos smėlį, sodriai mėlyno vandenino bangomis vilnijant, saulės nutvieksta tolumų platybė, tu ateini, kaip ženklas iš dangaus, kurio nepažįstu, bet pasilgusi esu. Tu ateini kaip žodis negirdėtas, kurio nesuprantu. Ateini kaip garsas sudrebinantis visą ir žemė sukyla, skyla pusiau, griūva visa, o aš laiminga, išsigandusi gėlė. Iš skausmo, iš kančios ir tamsumu, išsivadavusi ateinu ir kalbu. Tuo pačiu balsu, žodžiais nežinomais, negirdėtais. Esu garsas, vėjo atneštas, iš vandenyno tolumų, esu pati esmė sutikta tavęs, kaip saulė, kaip lietus, žemė sutinkami, idant išauktų ji gyvybė. Tau tarp delnų, kuria tiki, užuodė svaigų gėlės kvapą, esu aromatas ir muzikos akordas, aš kompozitorius ir kūrinys, tapytojas ir jo paveikslas, rašytojas ir jo knyga, aš aktorius ir jo vaidmuo, režisierius ir dar kart vaidinamas spektaklis. O vis dėlto esu tik tai žiūrovas, kurio akyse dar kart pasaulis naujas, sukurtas
idant būtų patikėta idėja, kūryba visagalė, dėl to esu gyva. Gražiausias gėlės žydėjimas prieš sutemos valandą. Karščiausia meilė prieš mirties bučinį. Asmeniškiausia tiesa išsiskiriant. Ilgiausias kelias grįžtant. Tavo balsas mano tyloj žodžių aidas. Vidiniai pajautoj. Ežero akis, skliautas, dangus mėlynas, spindulys saulės. Gražiausia svajonė. Neįsipildysianti idėja, didžiausia nežinia. Tarpdury noro ir baimės. Brėžis tušu per plaukus. Ranka drobia plunksna popieriaus lape. Sudie. Lik sveika. Išsiskiriant. Po sutemos bus aušra rytojus. Prabusk. Atsiveriu, man skauda. Prisilieti, tau skauda. Dygaus kiaukuto atriboti, atskirti. Išdrįsk, įženk, aš čia. Tu įsimyli, klausai, žiūri. Tu myli, tiesiog būni. Aš įsimyliu, myliu. Tiesiog jaučiu. Esu jausmu, gyvenu. Tiek nedaug ir visa savipakankama. Tik tai su kitu, dėl kito, kitam. Gyva išeiti, išnykti, nebūti. Gyventi amžinai laisva. Buvau, esu, kad ir kas. Koks rytojus bebus, tolimas, artimas žmogus ir jo pavojus. Neįsigask, kiekvienai dienai ištark išdrįsk. Ugnis nedegina, liepsna išgrynina, taurina sielą. Kaip žiedą, raudoną meilę apdovanoja. Manieji spigliai kūno žaizdos. Nepraradimas, negalia, valia gyventi ir tikėti, kad bus, kaip buvo. Pasaulis virš bedugnės krašto, dangaus rūmo, bokšto akivaizdoje.
kalbos rūmas, išminties slėnį takas. Išeiti namo, amžinybėn. Rože, kas tu man? Rože, kas aš tau? O jeigu imtume ir pražystume vieną kitai, tu man ant kojų, mano akimis, mano akims, aš tau širdyje gyvenimo pilnatvėj. Neliktų vargo ir baimės, neliktų kančios ir nelaimės, meilė išnešiotų mus iščiose dangaus. Įlieki savo į grožį, išnešiu tave ir svajotai aukšti. Žiedlapis sparnais, padangių toliais, žydime mes, aš ir manoji rožė. Rankų nepakelsiu, turiu sparnus, jų nematai. Akim nežvelgsiu, nedrąsu, pernelyg drovu. Ir, juk siela regi, žodžio netarsiu, širdis kalba, minčių neparašytais tekstais, dangumi. Esu oras tavo plaučiams, eteris idėjų vaizdiniams, bekraščiame horizonte esu žemė tavo kojoms. Tik nesumink žalių daigų žolės, esu naktis mėnesėtas kliautais žvaigždžių. Pakelk rankas, ištiesk ir apkabink. Kas arčiau nei aš esu? Akim pažvelk ir regėk. Žodį tark, tyla suduš. Vos pirštais spraktelėjus. Nuvasnos sparnais žydrynė paukštis, laisvas. Nesuvaržytas žemiškos būties, nuguls žali daigai žolės. Ir prabils jis. O vis dėlto esi. Iš mano ryto, iš dangaus, beribio ir gilaus, nubudusi būtis pažvelgs, paklaus, žmogau, kas tu esi? Ar tu save girdi? Ar tu matai save, kitus? Kai aš atsigręžiu į namus po nakties, kviesdama gyventi, mylėti, šventai tikėti po saulę, po dangaus skliautu, žemė keliavo, keliauja, keliaus savo ratu. O aš tyliai žvelgiu, akimis lydžiu, linkėdama tik būti paprastai tyrai, priimti visą, dar kart iš pradžių išskleisti sparnus, tarti skrendu ir būti išskridusi svaja, kuri laisva plevena kiekvieno širdyje. Meilė išėjo nepasakius, jog sugrįš. Ilgesys užmerkė akis. Kaitra kūnai drėgni, limpa audiniai medžiagos. Baltos paklodės, rankšluosčiai džiūva, šlapių skalbinių nešuliai. Vyšnios bėga per lūpas, raudoni dažai, karštis sprogdinantis. Kvepia žolė, žydras dangus, tėra atvirutė. Meilė išėjusi, nepamirštama birželio fone, karališkoji lelija. Amžiais žydės jos akise. Uždarytos durys, šalta, minčių jūra, skamba, nepaliauja, šaukia, nelyg žmonės išprotėja, mano siela, o bedalė ko liūdi, išėjusi, venplaukia, apkabinčiau ir priglauščiau jai pasiekti aš galėčiau, o rytojaus suklupusi prie tavo kojų, pasilikčiau amžinai su viltimi, visa ko čia neturiu, rasiu. Išsvajotoje žydrynėje, bekraščiame dangui, laisvė begalinė, saulėti sparnai neša, skraidina rytoj ir amžinai. Fragmentas, momentas, kai širdis prašo, pasilik su manim prie šito laiško, kurį rašo ant pasaulio krašto, sėdintis vaikas mėlynų akių, gero veido. Gal sutiksi jį,
už rankos paimki ir pasilik skristi. Jeigu būčiau mama, ištirpčiau esatį kitoje meilę. Paukočiau gyvybę už tave. Man neduota atgimti, man neduota žindyti, vystyti. Man neduota supuoti ant rankų nemigo naktimis. Man neduota dainuoti lopšinės širdies natomis. Man neduota sirgti tavo ligom kūnu savu. Labiau nei pati jaučiu, man neduota būti laiminga vien dėl to, kad esi čia. Man neduota matyti pasaulį tavo akimis. Man neduota pažinti visą, kas aplink tavo patirtimis. Man neduota vardo išrinkti, pakviesti tavęs balsu ir atsaką išgirsti savo pačius aidu. Man neduota nebijoti mirties, nes tavimi esu pilna ateities. Man neduota neieškoti savęs, nes kas esu sutelpa tavyje. Man neduota tikėti savo buvimo prasme vien dėl to, kad esu mama. Man neduota dukra sūnau būti apkabinta rankomis jūsų ir tarp delnų glėbyje ištirpti lyg visatos centre pajautus meilės galybę. Man neduota plaunačia banga jūros, man neduota būti įsiliejančios upės tekme, man neduota būti versme, kuri užlieja iš žemės gelmių įsčių būties, gaivina ir gimsta. Naujoji esybė nepažini gyvybė. Man neduota išgirsti šauksmo mama. Kalbėk, kalbėk. Minčių srautas, pamoka fortepiano, stakato legato andante. Kiek daug skambesio, pilnos ausis jo. O viskas minčių tėkmė, bangos ir vibracijos. Per širdį pereinant gyvenimui ir dar ne pabaiga, tik daugtaškis. Įkvėpti oro gurkšnį ir vėl iš naujo dar kartą nuo pradžių. Sukiniai, šuoliai, kylis, skrendi, krenti. Pamoka išmokanti choreografiją savo. Gyventi atvira širdim. Aš pasiruošusi leistis į nežinę. Būti po žemę skriejantis vėjas, tarp dangaus grunto virpanti erdvė, žodžiais kalbanti širdies kreivė. Aš pasiruošusi užmerkti akis. Gūsis dulkių srautas, tai viskas dalelės mano esaties atspindys, ilgesio vienatvės. Man nereikia maldos vertimo, prašau, leist mirti. Pavargau kas rytą tikėti, kad stebuklas kito širdį, ledkalnio viršūnėje spindi, patikėjusi mano žemės saulė. Juk tai tik atvirukas, kito pasaulio sustabdytas kino filmo kadras, aš pasiruošus. Dar kart suvaidinti, kad nežinau, kas bus, kai pasibaigs žodžiai, šviesos blikstelėje ištirpus visatai. Kontrastas ir kraštutinumai, tonacijos ir pustoniai, niuansų subtilumai, minoras ir mažoras, fortepiano, žmogus, kuriame visa gama, pulsuojanti, vibruojanti ir nepaliaujama, jūros bangų muša, nuolat kintanti spalvų paletė, veidrodė atspindintis mane ir kitą manyje. Kas esi? Prakalba būty, tyla girdi. Pavasarį, koks tu nedrąsus. Pavasarį sugrįžk į namus, paimk už rankos, išsivesk mane, neklausk jai,
nepaklusiu. Nedvėjok, pakviesk iššokt. Širdie meilės žodžiais prakalbėk, patikėk, išdrįsk. Įkvėpk oro daugiau nei daug, pilnus plaučius, kaip paukščiai žydroje padangėje jaučias paskendę skrydį, apsvaiginti. Leisk patikėti nuo žemės medžiams sužaliavus, žiedams išsiskleidus, lyg skliauto mėlynojo pakilti, kai auksų saulė tviska, kai lietus laše, vaivorykštė atsiskleidžia margaspalvį grožį. O jis, pažiniai nepažinus, skirtingas įvairus, taip aš, kasdien kita ir kitokia, rytą vakarą patikėjusi svaja, palaiminga meilė, nesugriaunama, neatimama, išpažinta, šventa, pavasarį pražydusi gėlė paukščio čiulbesy skambančią laisvę. Tik tiek nedaug, o visko ir pakanka nurimti, būti, tiesiog gyventi, sutinkant jį pavasarį. Mes susitinkam, išsiskiriam, sugrįžtam, pasiliekam, vėl pradingstam, lieka muzika, sugrotų natų tyla. O tu įženk, sudaužyk ją, sulaužyk ją, priglusk kaip puslapis prie atverstos širdies. Padėjau tašką. Blakstiena krito. Ar išgirdai, kada prakalbo atmintis neužrašyta? Memuarai pasklidę labirintos, kur vaikščiojo batsiuvys be apavo. Štai skersvėjais atidarė langą. Šešėlis tarp durį susmiežavo, o gal tik paukštis ten aukštai sparnais vasnoja. Ir žvakės liepsna virpa tarp delnų. Neužpūsk tik jos. Nors knygą užverčiu, bet ne pabaiga. Jaučiu. Savimi nešu tau saulę mano pasaulį, kuriame gyvenu. Paprastas, naujas kas rytą jausmas, noriu pamatyti tave, būti drauge. Daug ar mažai mano maldos laiškai traiškana, mirusi ašara, gintaro lašas, pušies verksmo miražas, gamta ir žmogus tapatu. Kalbuos, prašau, apkabinu, atminimo gėlė kvepia mėlių šventai. Kada supurtis žemė ilgesys, krateriais prasiverš rauda, žinok, tai mano siela ateina pas tave. Kada nepažįstami dar visai vaikai, po 100 metų susitiksim, žinosi, kaip aš jau dabar žinau. Pasaulis tavo akise, tikrovė man. Ir ką taip žodžiais įsakyti, kartais nepaprasta yra. Rasa gaivinanti šio ryto žolę. Saulė mano žemėje, kur susijungia 2 gyvenimai. Kur išaušta dar viena įprasta diena. Padangėje amžinoje. Dar pasilik, neišeik. O laikas bėga, bandau sustabdyti tarp durį. Nespėju. Ir viskas lieka kaip pasauliui griuvus miestui jo, kur namai. Ir mes 2 maži degtukai, dar net neįžiebti, jau peršlapę, išprausti lietaus. Tik naiviai infantili viltis, dar kažkas būti gali, įvyks. Stebuklas ir kibirkštis tavo mano akise sužibs. Dabar, kada žvelgiu į veidrodį, verkiu, rašydama šį laišką, nesvarbu, kad tai vien tekstas raidės juodai baltame pergamente. Tiltas nusitiesia tarp rankų delnų nesuglaustų. Myliu, tikiu, tuo gyvenu, sielą skrendu. Ir vėl kely, ką palieki, save buvusi. Kito nėra dabartyje. Iš praeities laiškas pasieks kada nors ateityje
grįši atmintim. Sako namai, pašto ženklai, vieta ir kryptis, kur veda širdis. Akimirka, kaitos nugalėta, ką palieki, savyje rasi. Kelias ilgas, platus, laisvės aistra, bauginantis toliai, atradimų horizontai, tebūnie širdies žingsnių milijonai. Ar tu mane girdi, kai mėnesieta naktis krenta žemėn, verta stebuklo? Kalbu apie mūsų tylą, kaip žvaigždyną, užginta ne šio pasaulio, tariu žodžius į paširdžius, kelias veda meilėn arčiau jo dangų. Paslaptis išpažinta, lietus kristalų, žvaigždė žiūri tau į akis. Be atsako, siela išėjusi patirti burto, kai mėnuo ir už anapus lango raidės skaito, rašo ant lapo ir mes dar kartą patikėję, laimingi ir įsimylėję susitiksim. Ateity, kažkur kitoj būty. O žvaigždės vėl spindės, žiūrės ir mėnesiena prakalbės. Aš išeinu, o tu lieki. Klausimas, kodėl sugrįžti negali? Tai viskas. Pabaiga. Šviesa, šviesa ir uždanga. Ir nemirties baisu, o taip ilgu, tų gerų akių, kurių daugiau matyti negaliu. Štai peronas, bilietas naujas. Susitinkam akimirkai, prasilenkiam negrįžtamai, išvykstame ten, nesigręžiant atgal. Tad sustok, pažvelk ir amžiams lik vienintelis, miražas neišnykstamas, meilė vadinamas. Nuo žemės lig dangaus, obojus gaus, žmogus jaus virpulį, spindulį, aušra, pradžia nauja, diena, partitūra, palaiminta scena, šventa būtis žemėje šlovinama. Mes turime tik šiuos žodžius, kitų nebus. Laisvė, meilė, taika. Šias mintis, maldas išklausyk, tiesiu rankas paimk, laikyk. Skrydį, kristi, kilti, ne kartą reikės, manim tikėk. Esu šalia net tada, kai atrodys praraja jau pabaiga. Drauge. Žmogus daugiau nei kūnas, sielos rūmas, ne vien tradicija, uždarytos durys. Praeitis, dabartis, ateitis, projekcija ir trajektorija, vizija, idėja. Esu namai, sugrįžti, pasikalbėti, pabūti ir visada palikti. Tokia lemtis, kaip prarastis, rojaus bučinys pažadėtas. Kitapus realybės virš, begalybės anapus kelio, ant peties. Besileidžianti ranka, piano, forte. Būk šalia. Apkabink mane. Glėbyje.
žvilgsnis tolyn. Horizonto pilis, batų nuglūdintais akmenimis keliauju jos link. Pasitikti viešnios, žinomos vardu ateities. Baugu, galvu, sustoti, apsigręžti nevalia. Žodžių srautas negrįžtamas, kartojusi išbraukiu, būties dominantė, gyvenimo leitmotyvas, idėja meilė. Kokia įvairia prasme, literatūra įvairia formė. Pasiduodu kas rytą atsimerkusi tavo kūrybą. Kad išpažinčiau save, bendražmogišką tapatumą, dabarties manifestą, ateičiai testamentą. Horizonto pilis masina, laukia. Raidė po raidės, žodis po žodžio. Lapose teks sugyventi labiau nei tarp audinių padalynės. Kūno dalelės, nematerialiai materialės, viskas tik efemeriška siela, amžinybėje liekanti kūryba, kelionė, pradžia, laikas, erdvė, pasibaigia, dar net neprasidėjus, ir ta pilis jau sugriuvusi, nė nestačius. Išeiti į nežinę vis dėlto verta. Nežvilgaus pasaulio iš akipločio paukščio. Amžinybės lenkty šviesoje patirti lengvumą, kurį mus skleidžia.
fleitininkė Miglė Astrauskaitė. Džota Kosta. Baleto solistė Auksė Mikalajūnaitė. Choreografė šokėja Stefanija Nosovaitė.